Artėjau prie White Island arba Maorių vadinama Vakari. Tai pats aktyviausias ugnikalnis Naujojoje Zelandijoje ir tuo pačiu tai yra sala. Faktas, aš iki jos tiesiog neartėjau, aš atėjau iki miestelio, nuo kurio vyksta turai į Vakari. Miestelis vadinasi Vakatane, bet W Maori taria kaip F, tai Fakatane. Man čia nais 30-40 km. Ir pasižiūrėsim, ar iš tiesų yra turai su kateriu iki ugnikalnio. Ar turai nutraukti, nes 2019 metais čianais buvo didelė tragedija. Tours to White Island? Not boat tours, not anymore, no, but you can do an aeroplane. Only flights? Only a flight is the only way to see it, yeah. Okay. Which is $249. Okay. Yeah, and yeah, that's your only option, unfortunately, to see the island. So it's cheaper are you on your own or is there two of you? Just me. Just you, so you'd be best to go with a pre-booked flight already that's already going out because that makes it cheaper for you, but yeah, because if you go on your own they'd have to charge you double, you know, they need a minimum of two people to run the flight. Okay. So because I thought maybe there's still boats going but not on the land. Yeah, no, not really. I mean there's some fishing boats that go out in that area, but they're not going out there to look at the island, they're going out fishing, you know, so yeah. True. Yeah, so yeah, they might actually be doing a flight, because we were speaking to another couple of people, which is this one here, which is a little bit more, $695, but they go to White Island, Mount Tarawera, and Mount Ruapehu, so you fly over three volcanoes, so okay, that might be happening tomorrow. Otherwise, yeah, just the White Island one is $249. 50 minutes, right? Yeah, just under an hour, yeah. Mm-hmm. So it's the price if they go would be two adults, right? Yeah. If they want to, yeah, they need to charge twice. So okay. Yeah. Deja, kaip ir galvojau, jo, turai į White Island su kateriu yra uždaryti. Net nėra turų, kurie apiplauktų tiesiog ugnikalnį ir be kojos padėjimo ant žemės. Ir tik tai skrydžiai virš jo, kas yra apie 130-140 eurų. Bet jeigu skridu dabar, nėra žmonių, tai mane čardžintų dvigubai brangiau, nes aš vienas. Tai nusprendėm, kad po viso turo su Paulium čia atvažiuosim ir tada praskrisim su lėktuvėliu virš aktyviausio Zelandijos ugnikalnio, kuris tenais tūkso už 48 km nuo manęs. Ir matosi danguje gerai kybo. Šiaip kiek važiavau visą laiką ir kunkuliuoja jisai. Tai White Island, balta sala arba Vakari, iš Maorių kalbos reiškia Dramatic Volcano, dramatiškas ugnikalnis. Ir jisai paskutinius 150 tūkstančių metų buvo pakankamai aktyvus. O pirmasis jį pamatė iš tiesų Jamesas Cookas, 1769. Kaip baltus dūmus ir dar tuo metu savo užrašuos jisai netraktavo, kad tai yra ugnikalnis. Gal dar nežinojo tuo metu. Ir iš tiesų istorija pakankamai įdomi ir pakankamai kraujuota šito ugnikalnio, nes taip pat šitas ugnikalnis traktuojamas kaip lengviausiai pasiekiamas ugnikalnis žemėje, nes jo briaunos yra pakankamai neaukštos ir yra keletą vietų, kur tiesiog užtenka priplaukti, išlipti ir nueiti į kraterio vidurį. Jo aukštis maksimalus briaunų yra 3,21 metro virš jūros lygio ir visa jo šiaurinė pusė yra būtent
sudaryta iš tokios keteros. Kadangi ugnikalnis taip yra lengvai prieinamas, tai aišku, žmonės jį atplaukė, žiūrėjo, kas ten yra, kaip yra, tai pamatė, kad yra visai daug sulfato ir jį pradėjo kasti. Tai tas buvo apie 8-8-5 ir sulfato kasimas išsitęsėsi tik tais iki 1914 metų. Aišku, sąlygos buvo tragedija, vis su kvepavimu, visos lygos, kvepavimo tavo takai, aš tą patį patyriau ir Blue Lava ugnikalniam Indonezijai. Dar vieną krepšį atnešiau. Jau. Gerai. Reikia judėti. Gražiai atrodo tikrai. Bet kokia kaina. Sveikatos kaina. Kur irgi ten viena išlikusių paskutinių pasaulyje kasyklų, kur žmonės kasa tiesiog sulfatą ir kibirais neša viršų. Tai čia panašiai vyko tas pats, gal vis truputį moderniau, nes buvo jau ir bėgių sistema ir panašiai, bet vis tiek visos gyvenimo sąlygos buvo tragiškos, plus jie tenais ir gyveno toje saloje. Iki 9-14 metų, kol sugriuvo ugnikalnio dalis ir sunaikino visą miestelį, žuvo 10 žmonių ir kasyba buvo visiškai nutraukta. Ir ypatingai tarp 75-ųjų, 975 iki 2000 metų buvo pakankamai intensyvus ir dažni išsiveržimai. Dažniausiai būna garai, dujos, purvas. Iki lavos ne visi ugnikalniai išsiveržė ir White Island nebuvo išimtis. Ir paskutiniai tokie žymesni išsiveržimai buvo 2000-aisiais, 2012-aisiais neklys ir 2016-aisiais. Ir visą laiką tas ugnikalnis buvo tas vadinamas level 1, sakykime, jo pavojingumas, aktyvumas, tai level 1 yra tikrai pakankamai nedidelis. Bet kai 2016 metais įsiveržė ir mokslininkai pastebėjo, kad kažkas yra jau ne to ir aktyvumas yra jau nebėra įprastas. Ir ugnikalniui skyrė level 2, jau antro lygio pavojingumą, bet vis tiek turai vyko į salą. Iš tiesų turus pradėjo ir atrado vykdyti 90-aisiais metais. Ir jie sėkmingai vyko tuos visus metus iki pat 2019 metų gruodžio 9 dienos. Iš tiesų buvo pakankamai tipinis turas. Jau buvo net du turai per dieną. Vienas sensas, kitas sensas. Kuom šitas įsiskyrė, kad kol turistai buvo saloje, 47 žmonės ugnikalnis išsiveržė. Pelenai, garai ir purvas tiesiog šovė ir aplinkos temperatūra buvo apie 300 laipsnių. Pirmoji grupė, kuri atkeliavo, likus gal kokiai valandai išsiveržimo, jie apie ugnikalnį, apžiūrėjo viską, belipdami į laivą apsikeitė principe su kita grupė, jie išplaukinėjo ir jau matė, kaip kita grupė eina link ugnikalnio. Ir tada po 11 minučių po dviejų ugnikalnis išsiveržė. I could see just this enormous cloud of black and bright white steam and ash. Ir tai turbūt buvo viena didžiausių Naujosios Zelandijos tokia turistinė katastrofa. Iš 47 turistų 25 išgyveno, bet su nulupta oda, nudegusiais veidais,
ir labai kritinės būsenos. Ir 20 žmonių žuvo ir dar 2 nerado. Po kurio laiko tos 2 priskyrė prie žuvusiųjų. Tai kadangi buvo banga ir staigi, ir stipri, net matėsi iš video medžiagos, kaip net kai kurie akmens rieduliai skrėjo toli nuo ugnikalnio. Tai jėga buvo didžiulė. Lavos nebuvo šiuo atveju, bet užteko ir garų, ir slėgio, ir vyko sprogimas, ir tiesiog viską išnešė. Ir tie žmonės, kurie visiškai stovėjo prie kraterio tuo metu, tai principe jie nelabai turbūt ir spėjo suvokti, kas įvyko. Kurie buvo toliau, tai faktas, ten beveik daug kas ir be sąmonės, oda atsilupo visiškai nuo kūno, įsivaizduokit, kokia temperatūra, koks karštis. Net smūgio jėga buvo tokia stipri, kad sraigtasparnis, kuris buvo nusileidęs ant platformos įrengtos prie ugnikalnio, net ir jį nusmogė, nustūmė nuo platformos, sulaužė propelerius ir sraigtasparnis buvo visiškai nenaudojamas ir be abejo viskas aplipė pelenais. Tai va tokia jėga buvo. Kita problema buvo, tai yra sala. Kai kurie gidai taip pat žuvo. Kaip ištrūkti, kaip išbėgti, pelenai kyla į viršų, viską apsupa ją, viską degina. Ir pirmoji grupė, kuri jau buvo praėjus turą, jie apsisuko, grįžo gelbėti likusių gyvųjų. Faktas, ne visi tilpo į tą laivą. Tada skrido sraigtasparniai, nors buvo jau uždrausta skristi, nes dėl oro pavojaus, dėl užterštumo, dėl tokio pelenų debesies danguje buvo uždraustas oro transportas, bet jie vis tiek skrido ir gelbėjo tuos likusiosius. Paskui pamainom skraidė ir vienas iš pilotų sakė, aš likau, kol kolegos skraidė ir tiesiog aš rinkau likusius žmonės, tai kai kurie jų jau neteko sąmonės ir realiai numirė jo rankose, kol jis atnešė iki sraigtasparnio nusileidimo vietos. Tai katastrofa buvo didžiulė. 16 metais irgi panašiai išsprogo ir taip išsiveržė ugnikalnis. Tik skirtumas tas, kad nebuvo jokių turistų. Todėl niekas taip nesureikšmino. Niekas nežuvo, tiesiog gražus fakelas iš ugnikalnio ir toliau turai vyko. Aišku, gal kažkokį laiką ir apribojo, kad negalima. Bet paskui vėl viską atnaujino. O šį kartą tiesiog nepasisekė. Nepasisekė, kai 47 žmonės yra principe kraterio viduje ir jisai išsitaško. Kitas dar dalykas, kadangi ugnikalnio ketera iš vienos pusės yra visiškai vientisa, o kitoje pusėje iš tiesų beveik nieko nėra, ugnikalnis susilijęs su vandenynu, tai visa ta smogiamoji jėga ir eina į tą vandenyną iš ten, kur turistai ir atėjo. Tai ten buvo žiauru, ten buvo pragaras. I've already been in too much pain. Jesse Langford woke up in a Sydney ICU 8 days later. His father, mother and sister were all dead. Mark grabbed us and gave us a plan to do. So pretty much said, right guys, we've got some victims here in this vicinity. There's a range of different injuries. We'll go there and just help them as much as we can to help the rise. So, ir tokia vieta, kuri buvo lankoma, tūkstančiai žmonių per metus aplankydavo ją. Tiek su kateriais, tiek lėktuvu ir yra dabar visiškai shutdown, visiškai uždaryta, jokių organizacijų, jokių leidimų, jokių plaukimų. Ir iš tų nukentėjusių žmonių buvo kai kurie, nu, kad suprato, kad jie vis tiek eina į pavojingą vietą. Kiti padavė į teismą įmonę, kuri plukdė juos, kad nebuvo saugumo reikalavimai išaiškinti, nebuvo pranešta, kad sala yra jau level 2, antro lygio pavojingumo. Ir dėl tokių dalykų buvo paduota į teismą. Iš mano perspektyvos, nežinau, man tai atrodo gal truputį absurdiška, tu vis tiek keliauji ugnikalnį ir tu niekad nežinai, kada jis išsiverš. Nesvarbu, jis level 1, level 3 ar 2, vis tiek tai yra ugnikalnis, vis tiek tai yra padidintos rizikos vieta. Ir tiesiog įvyko gyvenimas, įvyko sprogimas.
bet vis tiek teismas nusprendė skirti baudą salos to ugnikalnio savininkui, nes kaip suprantu, yra vienas ar keli savininkai tos salos, tai jiems skirta yra, jei neklystu, 6 ar 5 milijonų dolerių Amerikos dolerių bauda ir visų nukentėjusių šeimoms bendrai bus išmokėta apie irgi 10 milijonų dolerių. Tai ir dabar visiškai viskas yra uždaryta. Na jo, ir kaip sakoma apie salą šitą, apie šitą ugnikalnį, jisai gyvas. Jisai gyvas. Make time lapse with a camera of how you cut. Yeah. I will take tripod, okay? Okay. We can do it. Turbūt reikėtų paaiškinti, o pliamu gerai atrodo, kodėl nusiskutau galvą, bet čia yra istorija. Grįžus gūdžius kokius 2008-osius, 7-osius, gal 10-osius, kažkas tame tarpe, kai tame dar laikė mes su Roku landžiodavome į Gervėnų per miškus ir panašiai. Mes kažkaip šnekėjom, jisai šnekėjo, sako, blemba gal vasarai nusiskutam galvas. Ir aš taip galvoju, blemba fainai būtų, prikolas. Ir gavosi taip, kad Rokas su tėčiu nusiskuto galvas vasarai. Ir aš kažkaip neprisijungiau. Nežinau, kažkaip taip gavosi ir taip ir praleidau tą progą. Ir buvo gaila labai. Ir tada tai bėgo metai. Mokyklos pabaiga, universitetas ir panašiai, ir ta mintis taip kirbėjo. Nu, kažkada reikėtų būtų bairės nusiskusti. Turint omenyje, kad mane tėvai buvo nuskutę dar kai buvau mažiukas, nes tipo sakė, kad jeigu mažam vaikui nuskuti galvą, tai plaukai geresni užauga. Tai aš buvau nuskustas. Ir aš atsimu dar prieš Atlantą. Žinau, kad po Atlanto darysiu Zelandijos kelionę ir tada pagalvojau, blemački, jo, kelionė ilga, realiai pusę metų, tai gal tada pradėti kelionę ir praėjus 2 savaitėms kelionės, nusiskust galvą, tada visą kelionę nekirpti, kas gaunasi 5 pilni mėnesiai ir kas gaunasi grubiai kokie 5 centimetrai plaukų užaugs. Ir Lietuvą vėl grįšiu apaugęs tradiciškai. Tai taip ir iš tiesų padariau ir tuo pačiu va
nuo tų laikų, kai su Roku šnekėjom, va, neišpildžiau tada tą pažadą, tai dabar išpildžiau. Tai jo, tokia va, turbūt mano plikės istorija. Tai jo, bet greit užauks, mėnesis du jau bus plaukelių. Ir įdomiausias faktas tai, kad po 5 mėnesių visur, visi plaukai bus 5 cm, tai net ir šitie prie ausų plaukai irgi bus 5 cm, tai toks gausius makufelis, nes įgaus, nu, stilizuotą šukuoseną, nes pilnai nekirpsiu. Ir tik tais, kai grįšiu į Lietuvą, tada jau vėl apsikirpsiu. Tai vat, tai... Jo, why not, paeksperimentuot. Kaip sakoma, kartą gyvenime. Bet šiaip turiu saugot, nes šalta dabar. Tai kad neperpūstų, ir kitas dalykas nuo saulės, nes oda visiškai nemačiusi. Bakstelė džipukas. Oda visiškai nemačiusi saulės, tai išsitvėjau saulės kremų, kad paskui nenusvilčiau. Ir nusipirkau kažkokį vietinį blueberry džemą. Ten kažkoks guzas mačiau, kaip su viniu įkaltą. Ai, dar kitas dalykas, iš tiesų irgi toks gal kaip ir eksperimentas, ką noriu čionais padaryti. Tai kad nuo šios dienos, nuo šiandien, galvos plaukų neplausiu su šampūnu. Žinau, kad mano bičiulis Simonas Dailidė, jis jau daug metų galvos neplauna su šampūnu, tiesiog su šaltu vandeniu. Nežinau kaip kūna, tai kūna gal su šampūnu, su muilu kokiu. Bet kas gaunasi, kad atsistato plaukų pH. Ir, ta prasme, galima ir be šampūno plaut galvą ir na, išsiplaus, nebus vis tiek riebaluota. Bet reikia tą pripratinti, reikia plauką pripratinti. Tai vat iš tiesų dabar šitas pusmetis ir bus tas toks eksperimentas, ar per pusę metų su visiškai naujais plaukais, plaunant tik šaltu vandeniu, plaukai pripras prie to ir, ta prasme, išsiplaus su to šaltu vandeniu, nereikės šampūno ir kitų priemonių. Tai norėčiau ar šitą dalyką pabandyti, nes Simonui tai puikiai sekas ir jis daug metų jau žinau, kad neplauna su tuo šampūnu, tiesiog va tai va ir jo plaukai visą laiką fresh atrodo, švieži tokie. Tai galvo pabandysiu. Specialiai kirpėjo paprašiau, kad sakau, kai nuskusi, dar su skutimosi putom ir su britva praeik, kad pilnai. Tai net pinigų neėmė, sako, sėkmės tuo kelioniai bičias. Tai fani. Jo, dabar iš keliautojo į banditą patapau. Gerai, gal lietuviai net pažins šiandien. Svarbu skrenant atgal į Lietuvą, kad paso nuotrauką sulygintų su manim, tai bus gerai. Tai prie to staliuko tenais ir miegosiu, nes yra dušiukas, tai reikia nusibaudyti, nes jau smirdžiu. Ir mačiau netoli restoranėlis yra, reikia pasikrauti šiek nemažai elektronikos. Tai prisėsiu gal tenais, bet pradžiui reikia dar nusipirkti ir maisprekių. Kažko rytoj. Nu va, su savo kaklaskare, tai net netrodo, kad plikis. Šiandien daug kilų, 5, 6. Važiuočiu toliau, bet vien dėl to dušo noriu likti, išsimaudyti gerai. Tada rytoj galėsim puškuoti. Pradu tokią viešą vietą, šiaip visai fainai čia. Gula žaidžia, kas geria, kas valgo. Tai, sakiau, klasiškai spraito ir hotdogo amerikietiško. Per tą laiką noriu kokią valandėlę čia pasėdėti ir išnaudoti tą valandą. Tai pasikrausiu savo vieną powerbanką. Tenais kitas kraunasi ant žemės. Noriu biški pasičiardžinti, nes kažkaip nesigavo per ateinačias buvusias dienas labai užsikrauti. Čiaučiu vėliau prasidės ir gyva muzika. Bet čia šalia tas paplūdimys, kur mėgosiu, tai nesvarbu, galiu čia ir pasisėdėti. Tiksliausiai sakiau du hotdogus už $14, kas yra apie 7,5 euro. Tai man atnešė dvi lėkštės po du. Reikės suvalgyti. Nu, čia nebus problema. Čia jau normalus, atrodo. Klasik
Classic Unik. Good. Buon appetito visiems. Linksma muzikėlė groja. Nice. Tiesiog gerai, pasikroviau apu power bankus, žodžiu, neblogai, grįžtum į bičio. Šiai faina publika, tokia grinai amerikietiška atmosfera. Viskas nemokamai, jokio įėjimo nereikėjo ten mokėti. Tai, užsisakėjai, muzikėlė groja, žmonės dainuoja, karokė eina, faina. Ok, aš kaip ir čia, tualetai yra. Viskas good. Einu kažkur netoli dušą įsikursiu. Bus gerai. Viskas. Palapinė paruošta. Viskas savose vietose. Sudėta. Dušiukas čia pat. Pasaka. Spa procedūras prasidės. Šampuniukas, tik tai jis negalvai. Bandysim, testuosim. Jo, nusimaudau. Lendu į vidų. Spa padarytas. Su galva jaučiu tą tinkliuką. Kaip keista, eina savo. Jo, aš jį pažiūrėjau, ką veikiau 2019 metų gruodžio 9 dieną. Ta diena, kada White Island įsiveržė, tai aš myniau savo ilgiausią kelionę. Dviračio aplink Skandinaviją ir tai buvo jos pabaiga. Tai buvo Lenkija. Gali taip įbrist, kad po to nei pirmin, nei atgal. Tai viskas, sakiau, nuo rytoj. Nu, čia biškiai pakilo vėjas. Nuo rytojaus jau tik tais automobiliais važiuosiu. Žinoma, autostradom tai nevažiuosiu. Tiesiog vietiniais keliais, kurių čia ilgi pilna ir... Buvo Lenkija. Ir tada kaip tik aš turėjau jau problemų. Man atrodo, peršalau vieną savo kelių. Tai jo, ten buvo tas va momentas, ta diena. Pagalvojus, jo, nemažai, jau 5 metai atgal, aš tik kelienį peršalau, o kažkas žuvo ant ugnikalnio. Nu ką, reiks ilsėtis, rytoj pasižiūrėjau, eina keliukas toks neblogas, čia palipa krantinė ir privažiuosiu miestelį, kur yra skalbykla, tai išsiskalbsiu savo visus rūbus, toks planas ir judėsiu toliau. Toliau link salos pakrantės, po truputį artėjant link Wellingtono, jo, link sostinės. Aišku, iki jos dar truputį yra laiko, dar reikės paminti pedalus, bet jau šistas. Šiandien lygiai 2 savaitės kaip keliauju. Greitai laikas, va tai va. Sprogo. 2 savaitės, va tai va. Paskui dar 2, paskui dar 2 mėnesiai, kelionės pabaiga. Va tai va. Jo, ką sutiksime rytoj, bičiuliai. Ačiū, kad sekat, ačiū, kad žiūrit. Iki rytojaus.